Dabar visi šipsosimės, plosimės, filmuosiu. Viens, du, trys. Jau. Labadiena ir dar kartelį labadiena visiems čia susirinkusiems. Ačiū Jums už Jūsų kantrybę. Šiek tiek vėluojam, bet turbūt tikrai nieko tokio. Turim nuostabų orą, kas esat pavėsę, nesušalkit. Turim ant saulės daug vietos. Taip, su jumis kaip ir vakar Marso kanjonuose, taip ir šiandien čia pačiame Pakruojyje sveikinuosi aš, mano vardas Severinas, malonu su visais susipažinti. Ir visai netrukus, už kelių akimirkų mes jau turėsime mūsų tradicinę, pasilgtą, mylimą, teatralizuotą eiseną, pavadinimu iki mėnulio ir atgal. Plojimai skirti kojūkininkams. Jie jau, žinokit, nežinau, nuo kur čia eina, jau gal kilometrą ar daugiau praėjo, tai jie tikrai nusipelno jūsų ovacijų. Ir šiaip pirmiems eit sunku, turbūt. Matom, kojūkininkai pasidabinę Lietuvos ir Pakruojo vėliavomis, taip? Paskui juos eina Pakruojo savivaldybės vadovai su svečiais iš Lietuvos. Taip, turėsim svečių ne tik iš Lietuvos, turėsim svečių ir iš užsienio, kuriuos tuoj pat jums ir išvardinsiu. O kojūkininkai moka apsisukti kažkaip? Taip. Salto! Sveikina visus su švente. Taip, šalia jų svečiai iš užsienio. Tai delegacija iš Jungtinių Amerikos valstijų. Delegacija iš Latvijos Respublikos. Kaimynėriai, labdien. Delegacija iš Lenkijos. Sakartvelo delegacija. Turime dar vieną delegaciją, kuri yra iš Švedijos. Ir delegacija iš Vokietijos. Opa, atstrinksičius matome Pakruojo rajono savivaldybės administraciją. Ir jų posakis. Mums nereikia nei iki mėnulio, nei atgal. Mes mėnulį jau turim čia. Nešo mėnulį, geras. Prie Pakruojo turim Marso, bet mėnulį patys nešiojam, žinoma. Apeigos kažkokios vyksta? Taip, visi paskui lankstamės mėnulį, lankstamės kartu. Plojimai Pakruojo rajono savivaldybės administracijai. Pakruojo seniūnija. Ir jų žodžiai. Pakruojo seniūnija dirba žmogui, o darbštų žmonės dirba čia. Darbais jie myli savo kraštą kaip iki mėnulio ir atgal. Pjauna žolę, sniegą kasa, šluoja, valo jie gatves. Ir leidimus jie išduoda, pažymas ir pašalpas jie paskaičiuoja. Pakruojiečius, pakruojiškius deklaruoja, o jie reikia kapinėse vietą išmatuoja. Plojimai Pakruojo seniūnijai. Pakruojo kultūros centro jaunieji folkloristai. Jie sako, kad labai mylim savo gimtąjį miestą, nes čia mūsų senelių, tėvelių ir mūsų gimtieji namai. Mums labai svarbios yra mūsų krašto tradicijos ir senieji papročiai. Šokam, grojam ir dainuojam savo gimtame mieste. Mes jaunieji folkloristai, mūsų Pakruojis, tai jėga! Pakruojo kultūros centro jaunieji folkloristai, dar kartelį plojimai jiems. Pakruojo gėlininkų klubas ir jų
Jų šūkis, gėlininkai viltį turi, kopėčiom pasiekt minulį. Ten ramūnių prisodinsim, kaip pakruojį išdabinsim. Taip, gėlininkų klubas. Toliau, Linkuvos seniūnija. Linkuvos seniūnija buvo suorganizavusi ekskursiją į Mėnulį. Mėnulyje sutiko ateivių ir su jais labai susidraugavo, todėl nusprendė atidaryti naują nuolatinį maršrutą Linkuva Mėnulis Linkuva. Ateiviai, norėdami prisidėti prie žemės išsaugojimo, sukūrė jiems burbulais varomą autobusą, kuriuo mielai kviečiame keliauti į Mėnulį ir patirti naujų įspūdžių. Burbulais varomas mašina! Plojimai Linkuvos seniūnijai ir ateiviams iš Mėnulio. Jūsų dėmesiui Jovarų kaimo bendruomenė. Jovarų kaimelis nuseną, meil tikėja, meil gyvena. Savo gryčios, mėls kampelis, savo mart į savas žentelis. Į Mėnulį nelabai traukiam, savo dainskas kartu užtraukiam. Taip gyvenam ir rūkuojam, savo uogzį bulb skaičiuojam, į savom šeimom didžiuojamės. Gali senoviškai galvojam, bet jums su didel meil mujuojam, šypsamės į šventę dikavojam. Lietuvos Respublikos liberalų sąjūdžio pakruojo skyrius. Niekada nenustokim svajoti. Kiekvienas turime svajonių pakruojo kraštą iki Mėnulio ir atgal. Liberalai pasiruošia jas visas sugauti ir įgyvendinti. Svajokim, svajokim, bus sugautas jūsų svajonės. Pildos, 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 taip, taip, taip. Taip, surinktos svajonės. O dabar pakruojo nestacionarių socialinių paslaugų centro darbuotojai. Supergalių savininkai. Skrieja šviesos greičių iki Mėnulio ir atgal, ištiesdami ranką silpnesniam, padėdami pasimetusiems gyvenimo kelyje. Ar vėjai, ar lietus, ar saulės per daug, skrieja kaip vėjas, vardan žmogaus. Superherojai, supergalių savininkai. Plojimai pakruojo nestacionarių socialinių paslaugų centro darbuotojams ir jų palydovams priekyje. Na, o dabar visiems puikiai žinomas šokių kolektyvas Reketys. Ir čia jau žodžio nereikia, pasimėgaukime jų šokiais. Jau daugiau nei 15 metų bendradarbiaujant su įvairiomis įstaigomis, vykdo įvairias veiklas, kaip stovyklos, teisinių žinių konkursai moksleiviams. Tradicija tapo sportinis, prevencinis renginys, bendraukime ir bendradarbiaukime ar viešieji patruliavimai. Taip, ir dabar jūsų dėmesį pakruojo Juozo Pakalnio muzikos mokyklos atviras jaunimo centras. Jaunimas, garso, garso, garso!
Pakruojime, pakruojį mylime iki mėnulio ir atgal. Visada pasiruošę padėti, visada užkuriantis gerą nuotaiką. Aktyvus ir smagus. Pažiūrėkim, kokie jie aktyvus ir smagus. Taip pat su šokiais. Su šokiais, su plojimais. Puiku. Ir jau matom su gėlytėm pasidabinusias Balsių kaimo bendruomenės moteris. Kaip ir gėlininkų klubas, turbūt irgi prisodintų į mėnulį daug, va, šiokių, vat, būtent tokių gėlyčių, taip? Plojimai Balsių kaimo bendruomeniai. Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionis demokratai pagruojo skyrius. Iki mėnulio, tai žinoma. Konservatoriai mielai su tuo sutiko ir draugiškai visi išvyko. Na, bet gal atleiskit, nesuspėjo, matau, ar ne? Na, ne viską ten dar apžiūrėjo, dar daug ko neištyrinėjo, bet grįžti pažadėjo ir tikrai sugrįž. Plojimai! Taip, padarom triukšmą, pakruojo miesto bendruomeniai malūnas. Kaip gražiai rimuojas. Į mėnulį net nuvykę žinom, ką daryti. Taip, taip, pagruojo miesto bendruomenė malūnas. Nu, pagal ritmiuką, plojam. Jau primalę čia matau kažko. Jau šalia mūsų Titonių kaimo bendruomenė. Mes dalyvaudami šioje miesto šventėje norim parodyti, kaip mes mylim savo gimtąjį kraštą Pakruojį, dėl kurio mes pasiryžę nukeliauti iki mėnulio ir atgal. Taip, susirenom Titonių kaimo bendruomenė. Ir su armonikom. Bendruomenė. Mūsų idėja, mylim savo kraštą, didžiuojame savo žmonėmis ir kviečiame užsukti į mūsų kaimo garsintoje malūną muziejų. Tikrai nepasigailėsite. O dabar asociacija Lygumų laisvalaikio klubas. Norim pasidalinti šypsenomis. Šypsena juk nieko nekainuoja, bet duoda daug. Ji praturtina tuos, kurie ją gauna, nenuskurdindama tų, kurie ją duoda. Tai trunka akimirką, bet kartais išlieka atmintyje amžinai. Tik viena šypsena gali ištirpdyti nepasitikėjimo ledus ir sugriauti akmeninę nesusipratimo sieną. Šypsena turi veidrodinį efektą. Nusišypsokam nors ir pamatysi, kaip šypsosi tau. Ir šypsena negali pakeisti pasaulį, bet gali pakelėti iki mėnulio ir atgal. Asociacija Lygumų laisvalaikio klubas. Šypsokimės! Pakruojo kalnų dviračių klubo MTB nariai.
Vadovas Mantas Januševičius, Vaida Šeidžė, Gabrielė Magelinskaitė, Gabrielius Kranauskas, Kristina Dorinskaitė dalyvauja Lietuvos ir Latvijos kalnų dviračių groso čempionatuose, Jeep MTB varžybose, Žemaitijos ir Sėlijos taurės etapuose, Daugpilio, Rokiškio, Petrašiūnų, Moto ir Kurtuvėnų bei Bubių trasose, susuka ne vieną 100 km treniruotėse. Nuo Mėnulio link Pakruojo atsiranda vis daugiau sekėjų užsikrėtusių MTB virusų. Pakruojo kalnų dviračių klubas MTB. Ir dabar atvažiuoja BMX. Treneriai Vilius Lopeta, Rimvydas Rimkus. Sportininkai dalyvauja Lietuvos BMX lenktynių pirmenybėse. Du etapai vyksta Pakruojo BMX trasoje, du Šiaulių BMX trasoje. Sportininkai dalyvauja ne tik šalies, bet ir tarptautinėse Europos čempionatuose. Pažiūrėkit, ką jie išdarinėja. Šią vasarą sportininkai aplankė Valmieros Ventspilio trasas Latvijoje. Rugsėjo 3 dieną Lietuvos BMX čempionatas Pakruojoje. Rugsėjo 17 dieną Šiauliuose. Po kurių išaiškės 2022 metų Lietuvos BMX čempionai. BMX! Su batutais Pašvytinio kaimo bendruomenė. Šūkis iki Mėnulio ir niekada atgal. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios. Neskubėkim gyventi, nors infliacija šypsos. Bedarbystė už kampo vėl katutėmis ploja. Elektra taip subrango, mes ir vėl išvažiuojam. Į Mėnulį nuvešim patyčias ir karą, tegul COVID-as skrenda, tariau jam. Viso gero! Ir balionai, kur? Į Mėnulį, aišku. Tai, Pašvytinio kaimo bendruomenė. Pakruojo kaimo bendruomenė. Švyti kaip saulytės, kaip mėnuliukai savo geltonom aprangytėm. Pakruojo kaimo bendruomenė iki šiol neviešinusi savo pasiekimų mokslo srityje. Miesto šventės proga nutarė pasigirti. Bendruomenė vykdydama savo veiklą mokslo srityje vykdė misiją iki Mėnulio ir atgal. Iš Mėnulio buvo parvežti Mėnulio žmonės, su kuriais tikimasi susidraugauti ir vykdyti bendradarbiavimą. Kol kas Mėnulio žmonės izoliuojasi, baiminantis kosminių virusų. Sigutėnų kaimo bendruomenė išgarsėjo savo virtieniais, kuriuos šio kaimo gospodinės verda visiems, kad tik jų užsinori. Pakruojo šventės proga, sigutėniečiams atsivėrė galimybę iš virtienio neprastai užsidirbti, juos pasiūlius ir Mėnulio gyventojams, kurie sutiko mokėti už virtienius. Per bus daugiau negu už juos moka mūsų žemės gyventojai. Tad iškilo rimtas klausimas, ar kas sugrįžti žemės į Gutienų gospodinės, jeigu jų virtieniai Mėnulyje turi kur kas didesnę paklausą ir yra labiau vertinami negu čia žemėje. Nors labai nesinorėtų jų prarasti, bet kiek turim pavyzdžių, kad pinigai pavergė net ir didžiausius patriotus. Tad norėjau palinkėti, kad sigutėniečiai savo virtieniais garsintų Pakruojį net ir Mėnulyje. Sigutėnai ir jų virtieniai. Priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba. Vat ir nieks negirdėjo, ką sakiau dabar. Bet matom, kas čia yra. Taip. Geros šventės. Jums taip pat geros šventės. Ačiū priešgaisrinė gelbėjimo tarnybai. Taip, matome Mažeikonių kaimo bendruomenę. Plojimai Mažeikonių kaimo bendruomeniai. Mes mylim Pakruojį labiausiai. Nepaliksime jo niekada. Mūsų meilė plati kaip žvaigždynai, kaip Mėnulio ir saulės šviesa. Mažeikoniai! Thank you.
nebaisus jokie atstumai. Ar tai būtų vingiuotas kelias į mylimą patruojį, tiesiai į medulį. Jie griausmingai rieda, nesami meilės pripildyta. Ir draugystė atsitų karėlą. Ačiū, Udėkų, kaimų patruojai. Wow, na ir paradas. Jūsų visų dėmesui. Ir plojimai klovainių bendruomeniai. Iš paskos atvažiuoja Šiaulių apygardos vyriausiojo policijos komisariato Pakruojo rajono policijos komisariatas. Šūkis ginti savo. Esame, buvome ir būsime tik dėl jūsų. Pakruojo rajono keturačių motociklų mėgėjų klubas Pakruojis. Mėgstame dulkės, pelkės, purvą, tai sakome, keturi ratai geriau negu du. Ir pats rimčiausias keturatininkas. Plojimai spalydime keturačių klubą. Paskui juos atvyksta automobilių klubas Mūša Kros. Galim pasigrožėti šiais nuostabiais, tai prastais ir kvapą griaužiančiais automobiliais.
Ir sakome, iki kitų metų!